kartą velnės šaukščių apgavęs. Šaukščius šiam atsilyginti norėjęs. O velnės medžio šakoje įsilindęs ir tupi. Šaukščius kirvių medį tašęs. Prispaudęs pliauską, kad drožia per šonus. O velnės ašaroja, ašaros skiedromis krenta. Šaukščiui gaila pasidarė. Ir jis paleido velnę. Štai jo rankose dailus šaukštas palikęs. Taip žmonės pirmi šaukštai ir atsiradę.